First of all, like, congratulations to Cebit on a really well-played game. You know, in the first half, our transition defense and our rebounding was just not good. And then in the second half, we were lacking the quality of guarding one-on-one. And those few things in combination, like, you know, led to massive defensive problems. Visų pirma, sveikinu Prienus su geromis rungtynėmis, jie tikrai gerai sužaidė. Pirmoje pusėje mūsų gynyba greitose, stabdant greitas atakas ir atkovoti kamuoliai blogai funkcionavo, o po to ir vienas prieš vieną gynyba neveikė. Ši kombinacija lėmė tokias rungtynės. But I guess so, coach, that not just about the numbers, also about the energy, motivation, maybe devotion. How do you rate the level of that? You know, I don't know. I've got to watch the game. You know, I mean, the guys definitely wanted to win the game. You know, so I really can't comment. Klausimas buvo apie energiją, motivaciją komandos. Reikės dar kartą peržiūrėti rungtynės, tačiau žaidėjai norėjo laimėti. Coach, did you expect such a real fight today? Yes, we expected a really tough game because it's a tricky game, you know. It's a tricky game with the game coming up on Tuesday and then later in the week the next game in Milano. It's a very tricky situation, especially adding up the situation that we played them last week and had a rather easy win, you know. So those components, like, together, you know, like, kind of made it a little bit tricky. So we anticipated this, that it would be a tough game and a tough fight. Klausimas buvo, ar tikėjotės tokios kovos? Tikėjomės, nes situacija yra sudėtinga, nes laukia rungtynės antradienį, laukia rungtynės penktadienį, o prieš tai, prieš savaitę gana lengvai laimėjome Prienuose, tai visa ši kombinacija taip ir lėmė. Coach, your team's locker room is close to this conference hall, and I guess so that was the first time I heard you so loudly screaming after the game. What was the main reason of that? I mean, you saw the game. Yeah, I saw. Yeah, that was the reason. But what about the numbers or motivation, or what was the reason? Well, the high score of the opponent. Klausimas buvo, kad po rungtynių iš rūbinės girdėjosi garsai, tai treneris atsakė, kad matėte, kokios buvo rungtynės, o pagrindinė priežastis varžovų įmestų taškų skaičius. Kad čia rungtynės, turbūt čia daug ką kalbėti nereikia. Mes daug rizikavom, šitoje rizikoje kai kur pasiteisino, kai kur nepasiteisino, bet džiugiuosi, kad išlaikėm rezultatą lygų iki rungtynių pabaigos ir gale turėjom šansą, tikrai nemažą. Žaidė maža rotacija, tai buvo mano vienintelis šansas, galbūt toks žaidimo stilius išlaikyti Žalgirį šalia visas rungtynės. Ir manau, kad vyrai patikėjo tai, ką mes suplanavę buvom. Praktiškai tą patį žaidėm, ką pirmose rungtynėse, tiesiog šiandien buvo daug kokybiškiau. Ir pas vyrus atėjo pasitikėjimas. Tai šito užtenka turbūt šiai dienai. Be abejo, Žalgiris grįžęs po kelionės, po sunkių rungtynių, ne tik fiziškai, bet ir psichologiškai. Tai šitoj vietoj, manau, situacija susiklostė mums gerą šiandien pergalį. Deja, gaila, bet nepavyko. Tai pirmiausiai, treneriai, didelė pagarba už tokią kovą ir įspūdingą krepšinį, kurio turbūt mažai kas tikėjosi prieš šitas rungtynės. Kalbant apie paskutinę ataką, Stivas Vasturija pataikė tritaškį metimą, turiu omeny paskutinį ketvirtojo kėlinio Žalgirio išpuolį. Koks buvo susitarimas, ar buvo galima išvengti to tritaškio? Be abejo, turėjom keistis tik tai ball screenus. Šiek tiek suvėlavom. Aišku, derinys buvo tikrai neblogai išpildytas, geram greitį. Jaunimui pritrūko patirties tokiuose epizoduose. Tai labai geras video mums mokintis, kaip dengtis paskutinės tokias atakas. Tomas Digbė ir Justinas Jogminas abu sužaidė karjeros, netgi rungtynes. Toks jų krepšinis, toks jų žaidimas patį nustebino, gal net pribloškė, nes mane asmeniškai, žiūrint ypač į Digbė, šokiravo pasirodymas. Tomas yra talentingas krepšininkas, tik tai jis turi suprasti,
kad taip kaip jisai treniravosi iki jam atvykstant į Prienus, jisai taip negali treniruotis. O jeigu jisai taip ir toliau darbuosis, manau, kad bus įdomus krepšininkas, galbūt kitam sezone sugrįžt Žalgiriui į pagrindinę sudėtį. Net ir kritiniai situacijoje vis tiek nesiryžote į aikštelę išleisti Kadimo Sau. Šis krepšininkas panašu, kad absoliučiai nepasiruošęs dar žaisti krepšinį. Mūsų rotacijoje nėra, neslėpsim, jau agentai jam ieško kito darbo, tiesiog jisai yra toksai daugiau treniruočių žmogų šiuo metu.